Sveiki gyvi. Šiandien tokio daiktėlio apžvalga iš AliExpress į komentarus įmesiu linką. Kas susima kėbulų vedinimais, gal pravers toks dalykas. Man asmeniškai turėtų praversti ir paminėsiu dėl ko aš juos įsigijau. Ir dėl ko aš juos naudosiu, aišku, pritaikymas irgi ne visur. Kažkada pristatinėjau tokį dalyką kaip klekos, nežinau kaip tiksliai tart. Tai yra tokia kaip daugiakartinio naudojimo kniedė, kuri per apvalę išgrėžtą skylutę pritraukia detalį. Tai gerai naudot, kaip pavyzdžiui, slengstį ar kažką virini, pergrėži per taškus, sumeti ir panašiai. Nes esminis dalykas, kad kleka būtų naudojama, turi būti skarda prasilenkianti. Arba įvairūs persidengintys virinimai, kokia nors dugno vadinama keptuvė virinasi, kuri dedasi ant kitos skardos, tai tu paprasčiausiai susišaudai per prasilenkiančias vietas. Bet problema, sakykime, yra, kai tu nori, sakykime, nusėmėjai sparną, sparne surūdėja šašas, ypač tai naudinga restauruojamuose automobiliuose, ir tu pasidarėjai mandžetuką, išpjauvai gražų kvadratėlį, išrūdėjusiai tą vietą, pasidarėjai tą detalę ir įdedi viryt, kantas į kantą. Tai dažniausiai kaip darydavo, kai kantas į kantą viryt, tai pasiimi šitas magnetus sudedi, kad per šitą sparno detalę ir per mandžetą trauktų ir daugmaž išlygina ir virini. Viskas būtų gerai, bet kartais atsitinka toks dalykas, kad lopas palyginus mažas būna, magnetas ganėtinai stiprus ir kas kempo virina tikrai patvirtys, kad kartais arti magneto virinant pradeda tą visą virinimo tašką draskyti vien tik tai dėl to, kad magnetas traukia vielą ir viela į detalę neatsimuša į stabilią trajektoriją. Tai vat yra toks reikaliukas, tai yra vadinami, atsiprašau, pritraukėjai. Daugmaž įsipjauni lopuką pagal šitos skardėlės plotą, kad praeitų. Pavyzdžiui, jeigu ten skardėlė tam tikro dydžio, tai jų gal 4 yra per akis. Parakiši vadinamą strakovkę. Ir užverži. Skarda yra pritraukiama. Ir tu va šitai, pavyzdžiui, sudėjęs atitinkamuose vietose, daugmaž tas lopelis yra išlyginamas. Aplink apsišaudai. Paskui atleidi, ištrauki strakovkę ir virini toliau. Sekantis būdas, kai dar ne pas save dirbau ir šitokius turėjau dalykus, galėdavai, bet turi pamastyti, kad tas dalykas, šituos dalykus reikės išsiimti. Tai tas dalykas yra tiekė porą variantų viryt, kai tiesiog gavau laiminimą paimti ir šituos dalykai, kad liktų mašinoj, bet kaip tas sako, gal irgi nelabai gerai, nes paskui labiau purtantis kažkas barškės. Tai nėra toks gal idealiausias sprendimas, na, bet ten taip turėjau padaryti, o paprasčiausiai paskui atleidu šitas, kada dalykas įkrito į vidų mašinos, tai didesnė dalį aš jų ten prisimenu, prie galiniais bakavinaus virinau tam automobilį, tai paskui dalį iškrapščiau su magnetu per tuos vadinamas kamščius, per šito vidinių ertmių išpūtimo skylės. Tai man atrodo, surinkau visus, išskyrus gal ten kokį 2 berods liko. Tai paprasčiausiai paskui nuvažiavom į metalo parduotuvę ir nupirkom tokio pat diametro, keturkampę šitą juostą, strypelį ir paprasčiausiai susipjaustėm, vėl pasidarėm naujas strakovkės. Tai va toks iš panaudojimo būdų, aišku, ne visiems va būtent variantam tinka, nes kažkuriais variantais jūs paprasčiausiai palaidau turėsit šituos arba sumastyt kaip išsimt. Sakykime, nuimtose detalėse tai ten didelio vargo nesudaro. Bet kada detalė ir nuimta, ta nenuimta ir, sakykime, nenuimama ir kažkaip sunku
bus įlys, tai yra paturit apie tai pamastyti, kad šitos trakovkės gali būti palaidojamos. Tai va, šiam video tiek, dėkui, peace out.